Išskirtinumas ir unikalumas tai kiekvieno žmogaus trokštami tiek asmenybės, tiek išvaizdos bruožai. Būti kitokiu nei kiti yra įdomu, į tokius žmonės žiūrima su susižavėjimu. Sveikinant artimus žmonės, draugus taip pat norime juos nustebinti originalią dovaną. Tokiu atveju į pagalbą galima pasitelkti draugus, specialistus ar net internetą. Visa tai, ką klientas randa internete, jisai gali įgyvendinti tai realiai, nes ne visada išeina nusipirkti, persisiųsti ar dar kažką. Tai tuomet, aišku, reikia gaminti. Visada yra galimybė, tarkim, pagaminti tai, ką tu matai. Bet iš tikrųjų, tiesiog taip negalima daryti, kopijuoti negalima. Tai tuomet mes tiesiog kalbame su klientu, išsiaiškinam, ko jis iš tikrųjų nori, ką jis nori parodyti. Ir dažniausiai tą viziją iš tikrųjų pritaikom maksimaliai prie to, ką jis norėtų matyti, ką norėtų gauti. Visų pirma, pats žmogus turi įsivaizduoti, ko jis nori. Yra daug konsultantų, kurie aiškina, kaip yra teisinga mąstyti, kaip elgtis, tačiau neatsižvelgia, kokios yra to žmogaus charakterio savybės, gyvenimo patirtis. Yra tokių, kurie tikrai net nenori nieko taisyti, nors ir matom, kad tai nėra labai šiuolaikiška gražu, bet kadangi klientas yra kategoriškas ir jeigu jis jo to nenori keisti, tai tiesiog padarome taip, kaip jis nori, o yra klientai, kurie iš tikrųjų kalbasi su mumis, taip turime dvi puikias specialistas, kurios pateikia, tarkime, keletą tų vizijų, ar ne, kurių klientas nori, ir iš tikrųjų gauname tokį rezultatą, kuris dažniausiai viršyje klientų užsakymą, ten, tarkim, tą pačią viziją. Tai be jokios abejonės reikia pasitarti su profesionalais, su specialistais, kad atrodytum tikrai šiuolaikiškai ir įdomiai. Jei jums sunku apsispręsti, kokią dovaną dovanoti draugui, specialistai pasiruošę patarti, pasiūlyti nebrangių, bet originalių idėjų. Šiai dienai vis dar populiaru yra marškinėliai su aplikacijomis. Aišku, klientai patys renkasi tekstus, ką jie norėtų matyti, ką norėtų galbūt palinkėti. Taip pat tokia kaip po naujovė pas mus yra padėkliukai kavai ar batai. Tiesiog draugai mėgsta vieni kitus pradžiuginti, pasveikinti su tokia dovanėle, tam, kad kiekvieną rytą draugas galėtų prisiminti ir pagalvoti apie savo draugą, kuris jam siunčia kažkokį tai linkėjimą. Taip pat apskritai mes dovanas galime pasiūlyti įgyvendinti ant bet kokio paviršiaus. Kitaip tariant, gali tai būti tiesiog gėlių vazonėlis dovana. Ir paprasčiausiai galime aptraukti tą vazonėlį kažkokia tai spauda, nes tiesiog yra tokios technologijos, kurios leidžia paįvairinti ir padaryti įdomesnį patį daiktą. Įvaizdis tai lyg jūsų vizitinė kortelė, tad reiktų juo pasirūpinti atidžiau, teigia specialistai.